skambičio. Vilniuje, Vilniuje, jo. 2037. Tai jau ne tik tai to užsiemu, kaip sakant, kolekciją parodom, bet ir filmus, kuriam dokumentus, su kolega. Tai čia mūsų darbas. Čia mūsų darbas. Mes kokus organizuojam, jau lygdo, nukolėtų ir kokus organizuojam. Jo, mokinukai mūsų jo. Per kapitalis ir lygdo dažo atlijuoja. Pramėgimu čia mūsų iš Atlantų. Ypač su vakarą, Sabulis vaidino darį, tai jis yra Dzūkijos atlantą. A šitą? Jo, būtent. Sabulis. Sabulis, jo, Dzūkija, būtent šitą kandą. Jisai filmavo visą metų visą laiką. Jo, Nekrošius Grėną vaidino. Nekrošius Grėną, bet ir kiti rūbai buvo. Kadangi jis nekarininkas, tai čia yra Lietuvos kariuomenės kapitono apranga. Šitai jis, reiškia, ženklelis, apdovanojimas. Ir paskui po mirties jau, reiškia, dukra padovanojo Lietuvą muziejų mūsų. Jis pasitraukė, ne? Taip, jis į vakaros, reiškia, į vakarus pasitraukė, vakaros, kaip sakyt. Ir ten remygė? Apdovanojant, jo, nekrabo toks. Nekrabo atvažiavo. Per Maskvą į Lietuvą ir atpažiūrė šią unikalią, būtų atėjo konfiskavę. Tarybės laikais. Mano dėdė man norėjo iš Kanados siūsti ženkliukus pašto ir sulaikė. Taip. 5000 ženkliukų buvo. Tai va, matot, žiūrėkit, va, originalas, priemos sparnai unikalus, garbės ženklas, Karolo apdovanojimai, Vytauto didžiojo trečio laipsnio ordinas, Vaitkus apdovanotas, Vytės kryžius. Čia Vaitkus. O dar vieną va šitas, Vytės kryžius, penkto laipsnio, Šiaulių žvaigždė ir svastikos ordinas. Tai čia dar jau geriau pamirties šitais apdovanojimais. Čia yra originalas. Čia svastikos ordinas taip. Būtent skautų svastikos ordinas. Dar garbingiausias. Skautų svastikos ordinas taip. Tai pamirties buvo apdovanojimas Darius Jokirinas. Tai jau, kaip sakant, tai darbuojamės, čia jau tokia va. Žodžiu, išvystė taip va. Ai, jam dabar didžią salę, kur jūs dar tiesiog suprastas. Eiti tai, čia. Tai irgi kalba Kemsgailą. Sako, reikia, norim, sako, tai gerai, bet norėtų nedraužimą, reikia paimti drobę jau pagal visus reikalavimus ir pasieną, reikia drobę naują keisti, reikia patvarkyti ją truputėlį, vis tiek skrys, tai yra reikalavimai. Tai nežinau, kaip čia bus, kaip čia kad, bet kas eksponatas mes nelabai norim bus. O trečiais metais? 2003. Paskutinį kartą pakilo. Apie Lietuvą skrido daug lėktuvų, o jisai prieky lyderis. Ir ultralengvieji skrido. Paskui jį, ar ne? Taip. Apie Lietuvą. Per įvairius aerodromus. Tai čia paskutinis jo žygis buvo. Ir Pociūnuose leidosi, ten kur pats filmavimas buvo, ir Kėdainių aerodrome, ir Panevėžio. O mūsų kraštai. Čia šitas jum, o dar du poro parašų jum atrenk čia Ramūnėje. Ant parvo. Mūsų šitą lentą. 35 metais Amerikos lietuviai ją padovanojo Lietuvai Amerikai. Nuo mauzolėjaus, originalas. Ir jinai visur tai buvo... Kauno. Suprantau. Visur buvo prie balzamuotų palaikų. Visur jinai pasakyta, atremta, kur balzamuotų palaikai dar jis grėvė buvo. Tačiau, kai ir kapinės sugriovė, 59 metais, ir lenta dingo. O kas jie iš savo? Tai va, tik tai pernai tai atvežė, mums gražino tą lentą iš Vokietijos. O buvęs sklandytojas, supratot, jisai, reiškia, važiavo automatu pro šalį, kaip griovė. Tai pamatė dobėjį talentą. Dabirgų prašė, nupirgų, kaip sakant, jie. Ir paslėpė. Paskui jis išvažiavo kai tie gyventi. Tarbės laikais sugebėjo išvežti talentą, jinai oficialiai išvežė. Ir ten pralaikė. O sūnus, pernai, reiškia, jisai pas mūsų pilotų mokyklai mokėsi pas Raubicką. Ir sako, jeigu aš išlaikysiu licenciją, aš jums padovanosiu dovaną. Tai galvoju, kad šiandien pakalį padovanosiu. O jis gavo pilotų licenciją ir atvežė šitą lentą padovanosiu. Tai Raubickas padovanojama. Taip, ne, mes ieškojam, visur nieko nėra. O jeigu dėl dvigubo kryžiaus žino tą istoriją? Taip. Dručkas. Dručkas neįsaugojo. Jisai negavo. Dručkas negavo. A, jis negavo. Pasižiūrėk, matot? Jo. Originalus. Ančiarevičius, Jonas Ančiarevičius atkasiu tą žmogų, pusę metų ieškojo, kol suradau šį. Jisai, kai, reiškia, kėdė, reiškia, kryžiai buvo gulėjo ant polaus, žydų kapinėse. Ką jis padarė, jisai šalia gyveno ir turėjo garažą. Tai jis naktį vieną dalį atsitempė
į tobį įleido kitą naktį ant vežimėlio, antrą dar stipriai, ir tobį ledžiuškas, ir pirėjo. Kai nepriklausoma Lietuva, kaip sakant, tapo, ir kaip pas mūsų atkasi mauzulėje. Tai aš jį suradau, tai žmogus, ko taip visu čia, suradau viskas, viskas apie pusę metų su kolegų pagalba ir va, jis papasakoti visą istoriją. Nu, turim matrukos viską. Tai buvo originalai šitą kryžę mauzulėje. Gaila, kad mauzulėje nenorės atėti. Jonai, atsimeni šitą skulptūrą, kai buvo konkursas ir studentai Vilniaus dailės instituto pristatė Jakubonio, čia vadovaujamas vienas. Ir Gubelevičius, jisai dabar yra, dirba Gedimino universitete. Kokios medžiagos? Iš sintetinį plastmasinį. Vaizdas ant ekranos. Epoksidinė derva čia. Taip, tada buvo nauja, kad skulptūrom tokiam lygiai. Nu ir pasižiūrėk, čia paskutinis stendas yra Stankevičiai galų gale. A, va. Pereitais metais buvo atvykęs kosmonautas Volkas. Apsilankęs. Ir amerikonas Bobko. Lietuvių kilmės pasirodo. Pagal mamos liniją. Kitas jau puslapis. Kitas. Tai va šitą puslapį po truputį perrašysim, po truputį. Nes reikia kalbėti. Reikia.